Šiais metais Vilnius buvo apdovanotas Europos žaliosios sostinės titulu, tačiau oro tarša yra vis dar opi problema Vilniuje. Pavyzdžiui, svetainė Vilniaus plaučiai rodo, kad oro kokybė yra prasčiausia Vilkpėdėje ir Žemuosiuose Paneriuose. Ten neretai oro tarša viršija 2 arba 3 normos kiekį. Pasak Vilnius Tech aplinkosaugos docentės Vaidos Šerevičienės, toks oras gali sukelti rimtų sveikatos problemų. Bet jeigu nuolatiniai tokioj šiek tiek padidintoj pagal sveikatos organizaciją toj koncentracijoj būtum, tai tas nuolatinis poveikis tai ir yra, kad atsiranda įvairūs bronchitai, ir širdies kraujagyslių ligos. Oro kokybės pablogėjimą jaučia ir vilniečiai. Aš turiu alergiją, tai aš kiekvieną pavasarį jaučiu, bet tai labiau susiję yra su žiedadulkėm medžių negu su tom dulkėm, kurios kyla, tarkim, ten iš po žemos. Šiuo metu ne, bet prieš savaitę, gal prieš kokias 10 dienas, tai tikrai jaučiau. Kažkaip taip pakankamai sunkiai kvėpavosi. Ir oras buvo kažkoks neskanus. Matau, galbūt smogo kažkokius dalykus. Kažkas būna tas rūkas, bet nežinau, ar čia dėl taršos ar ne, bet būna. I have been here for last 7-8 months, so I haven't seen how it was before. So yeah, for me it's okay for now. Oro taršą labiausiai lemia transportų srautas, statybos darbai, kelių remontas bei pramonės veikla. O dėl šių veiksnių ore kaupiasi kietosios dalelės. Ekspertė priduria, jog taršą sąlygoja jų perteklius. Tačiau per didelis kiekis tam tikrų teršalų, tai be abejo yra jau blogai. Ir tie pagrindiniai teršalai, kurie ribojami pagal teisės aktus, dėl to jie yra ir matuojami, tai yra kietosios dalelės, 2,5–10 mikrometrų diametro, azoto oksidai, sieros oksidai. Lietuvos žaliųjų partijos pirmininkė Ieva Budraitė sako, kad visuomenė reikalauja didesnių investicijų į viešojo transporto, dviračių, pešiųjų infrastruktūrą, tačiau savivaldybė adekvačiai į tai nereaguoja. Matom didelės PR-inės kampanijas, viešųjų ryšių kampanijas, kuriomis tarsi visa atsakomybė už tą žalumą miestų yra perkeliama ant gyventojo, ant vartotojo pečių. Neva tu daugiau vaikščiok, tu dažniau važiuok autobusu. Vilniaus savivaldybė ties šiuo klausimu atsisakė duoti komentarų. Anot aplinkos apsaugos agentūros, savivaldybės tvarkosi, šluoja lapus, žiemos metu barsto druską ant gatvių, bet tvirtina, jog pastangų reikia didesnių. Mes kasmet iš tikrųjų savivaldybės raginame susitvarkyti gatves, tvarkytis ypatingai šiltuoju metų laiku. Ir tikrai čia dar yra ką veikti. Savivaldybės dar, gan vėlai pradeda valytis gatves ir po žiemos. Nuo 2030 metų reikalavimai dėl oro kokybės griežtės. Bus perpus sumažintos pagrindinių oro teršalų, kietųjų dalelių, azoto dioksido metinės ribinės vertės. Budraitės teigimu, dabartinės egzistuojančios normos viršytų šiuos reikalavimus. Arba imtis tų nepatogių priemonių, kurias labai ilgai mūsų valdžia atidėlioja. Tai kaip viena iš tokių galėtų būti automobilių realus taršos apmokestinimas. Mes jo mūsų šalyje neturime. Pasak Bimbaitės, Lietuvoje yra tam tikras taršos apmokestinimas. Pirmiausia, per automobilių registracijos mokestį, per degalų akcizus, tai tokie yra mokesčiai, kurie tam tikra prasme yra taikomi irgi taršos mažinimui. Prie oro taršos mažinimo gali prisidėti kiekvienas individas. Pavyzdžiui. Tai yra daugiau naudotis viešuoju transportu, galbūt automobilius irgi keisti į naujesnius. Kreiptis dėl paramos, keisti katilus, pavyzdžiui, ir valstybė tą daro, remia. Reikėtų ieškoti galimybių šildytis švariau ir efektyviau. Europos aplinkos agentūros duomenimis 2022 metais Europos Sąjungoje beveik 1/4 milijono žmonių anksčiau mirė dėl oro teršalų sukeltų ligų.